Sveiki, Simonas mums uždavė klausimą, ką mes galim padaryti dėl Lietuvos. Todėl priemam audimo iššūkį ir savo stichijoje tinklinėje. Rodysim jums, ką mes galim daryti minutę 40 lygiai tiek, kiek trunka Lietuvos gimnas. Ačiū Simonui Dailidėjai už mestą iššūkį. Mes savo iššūkį metam krepšininkui Martynui Pociui. Linkėjimukai. Ir jeigu kas nors gali padaryti tai, ką mes padarėm, kviečiam prisijungti ir taginti audimą savo Instagram arba Facebook profiliuose. Čiau!